Martinez. Ir tą ir padaro Jeremy Lambas, pataikydamas dvitaškį metimą pirmą kartą. Minimalią persvarą įgyja šios dienos rungtynėse lietuvių varžovai. Ir dabar jau lengvas grobis, tiesa slysteli paskutinę akimirką Jeremy Lambas tarpusavyje. Na, amerikiečių žaidime kol kas jokių ypatingų siurprizų nėra, jie žaidžia taip, kaip... Iš trijų taškų zonos meta ir pataiko Jeremy Lambas. Taip, šiandien ir leidžia varžovams nusimti kamuolį savo baudos aikštelėje mūsų krepšininkai. Jeremy Lambas, metimas iš sunkios situacijos, 11-68. Nugalėjo Pietų Korėją, taip pat didžiulių skirtumų. Ir antrąjį etapą pradėjo labai svarbia pergalė. Pusė, 2 iš 4 jais nepiknaudžiauja. O štai dabar ir 10 taškų šiandien jau jo sąskaitoje. O štai dabar atakuoja rezultatyviausias ir pats pavojingiausias varžovas Danovas 12. Dar 2 krepšininkai yra pelnę po 9. Jeremy Lambas ir toliau terorizuoja Lietuvos rinktinės gynybą. Dabar jau lenkia amerikiečius ir pagal patį jų skaičių, ir pagal pataikymo procentą. Na štai ta žmogus, kuris gali viską vėl apversti aukštyn kojom. Jeremy Lambas, 20. Atakai lieka 5 sekundės. Jeremy Lambas meta iš 3 taškų zonos. Dabar jau metimas... Blankiai atrodė šių rungtynių metu, jis galbūt laimi dvikovą, kuri bus viena svarbiausių, gali būti viena svarbiausių šios dienos rungtynėse. Jeremy Lambas, 2 taškai su pražanga, kam sekundžio amerikiečiai? Matytams laiką iki pačių paskutinio akimirkų JAV komanda. Jeremy Lambas atitrūksta nuo varžovo, metą pataiko ir lieka tik tai 1:08. 10 sekundės, Jeremy Lambas.